Tai pradedam spaudos konferenciją prieš trečiojo atrankos į UEFA konferencijų lygos grupės etapą. Eivinas Černiauskas, vyriausiasis treneris, ir Damjanas Pavlovičius, komandos žaidėjas. Tai visų pirma, jūsų komentarai, treneri. Pradedam nuo jūsų, ko tikimės iš varžovų, and then Damjan, you about, after the coach, about the upcoming game. Sveiki, tai visų pirma labai smagu būti čia, labai smagu dalyvauti trečiame etape ir kuo ilgiau žaidžiame šitam turnyre, tuo labiau norisi jame ir būti, išlikti, tai ruošiamės atsakingai, turim keletą dienų tai padaryti, tai tas pasiruošimas dar vyksta, analizuojam varžovą, jisai truputį kitoks nei prieš tai buvę, tai žinom, Bulgarijos čempionatas gan stiprus, pajėgios komandos, jie pernai ten labai gerai pasirodė, stipri komanda, kokybiška komanda, turi daug individualiai stiprių žaidėjų, taipogi kaip komanda subalansuota, tai ruošiam savo planą, stengsimės savo stipresias pusės pastatyti prieš jų silpnasias ir tikiuosi ryt gausiai susirinkę žiūrovai pamatys gerą renginį. Yeah, about the game, I mean, we work pretty hard. I think we're ready. We analyze a little bit the team. I know a little bit how the mentality is. It's a little bit same as Serbian. They'll run a lot, they'll be strong, but we're ready for them. Sakot, komanda priešininkų kitokia negu prieš tai buvęs varžovas. Kuo tą kitoniškumą galėtumėt labiau vardinti ir kaip jūs patys matytumėt, koks galbūt didžiausias laukiantis iššūkis, kalbant apie artėjantį? Tai kaip Damjanas irgi sakė, kad labai agresyvi komanda, labai fiziškai gan stipri, tai prieš tai buvusios komandos gal labiau tokį jėgos futbolą demonstravo, o dabar mes turėsime ir technišką, ir taktiškai gerai pasirengusią komandą, ir plus agresyvę komandą, tai ta komanda bus tikrai stipresnė ir tų stipriųjų savybių, vadinkim, turės gerokai daugiau. Tai laukiame ir kažkokių, vadinkim, tokių kaip provokacijų iš tų kraštų komandos mėgsta tai padaryti. Tai turime būti pasiruošę ne tik taktiškai, ne tik techniškai, taip ir psichologinė pusė bus labai svarbi. Apie kokias provokacijas jūs turite? Na, aš kalbu apie karšto žaidėjus iš varžovų komandos, kurie labai agresyviai tiek atakuoja, tiek ginasi, tai labai daug šūksnių, kalbų ir taip toliau. Kaip jūsų komanda, visi pasirengę, sveiki, visi pilnų pajėgumų pasiruošę? Taip, visi sveiki, yra tam tų mikrotraumelių, bet jų visada būna ir bus. Neseniai žaidėm rungtynės, ne tiek daug laiko atsigauti po jų, bet žaidėjai europinių rungtynių visada laukia su daug labiau nei vietinio čempionato. Tai be abejo visi pasiruošę, visi gali žaisti ir visi, kurie papuls į aikštę, visi atiduos visas jėgas rytoj. Maybe the player could answer, what is your personal goal for this game? I mean, for us, the most important is just to pass to the next round. We are working a lot as a team. We have a goal. Everybody has the same goal in the team, in the club. We want to go through and just take game by game. 2 steps already in Conference League, now the 3rd step. In general, what about this European experience for you as a player and for the team? Do you feel that the team is growing in those European games, and what is your take on this? I think that, yeah, everybody is seeing that we are growing as a team, as a big family, because it's changing from the Lithuanian League, seeing other championships, other styles of playing, other mentalities. So, yeah, I think we made 2 steps, but we try everybody to stay humble and taking it step by step. Treneriui irgi klausimas, kalbėjom ar ne, kad galbūt varžovai čia atvykę praėjusiame etape, galbūt pasirinko kažkiek tokią atsargesnę taktiką ir daugiau mėgsta pasilikti viską tom atsakomosiom rungtynėm. Ko laukiat galbūt iš bulgarų? Tai sunku pasakyti, kaip jie nuspręs su mumis žaisti, bet kiek analizavom, kiek
kiek ruošiamės ir vis dar ruošiamės prieš tą varžovą, tai nėra komanda, kuri lauktų kažko, tai tikimės ir agresyvos spaudimo, ir daug žaidimo jų be kamuolio. Tai nemanau, kad kažkas, ar jie, ar mes lauksime antrų rungtynių. Aš manau, kad abi komandos stengsis parodyti savo gerasias pusės rytoj. Damian, coach mentioned about rotation in Monday game and so on. How the players take this rotation and how team is feeling in general, like the shape, the physical conditions. I think for everybody it's important to play some games, and we have a lot of games. Like every 3-4 days we have a game, and it's very hard for the same 11 to play every game. But I think everybody did or is doing a great job right now, and we are very happy as a team. And you also said that you already saw some videos of opponents for tomorrow. What is your take on the opponent team? I mean, we're respecting them as a team, but for sure not too much, because we have to win a game. So we know they're strong, they're very big, but this will not change in our playing style. We just take them how the coach said, and we'll play our game. Also, as we can see in our ticket system, tomorrow there will be a lot of people. So for you as a player and the team, what does it mean to get this bigger crowd? Of course, it's always happy to have a big crowd, and I think it's always growing, because we're winning a lot of games. A lot of people are getting interested, watching our games, getting to know football a little bit more. So yeah, we are very happy seeing a lot of fans, and we are inviting everybody to come see our match tomorrow. Trenerių irgi pabaigai klausimas apie tą augančią minę tribūnose, kiek komandai yra tai svarbu. Aš manau, svarbu ir komandai, ir klubui, ir žaidėjams, tikriausiai ir miestui, žinot, kad daug dabar tenka girdėti paskutiniam dienom, kad žmonės ir iš kitų miestų pradeda važiuoti, pažiūrėti europinių rungtynių. Labai džiaugiamės, kad Green Wave Boys prisijungia, ir galbūt jie buvo nepaminėti rungtynėse su Islandija. Keli vaikinai nuskridę ten, užkūrė tiesioginę to žodžio prasme tas tribūnėlės su vietiniais lietuviais, kurie ten gyvena, tai didelį darbą padarė, tai ir kad jie pas mus ateina į rungtynės, tą atmosferą padaro dar geresnę, tai tikra futbolo atmosfera su fanais, su daugybė žiūrovų. Tai žaidėjams tai yra puikus momentas, gražios ir geros rungtynės pasirodyti, ir kaip aš jiem prieš kiekvienas rungtynės sakau, kad suteikti džiaugsmo tiems žmonėms, kurie ateina į jūs pažiūrėti. Tai labai smagu, kad tas skaičius auga, ir tikėkimės, kad dar nesustos augti.